Gavom e-promo triniklį, tai čia važiuodžius į talčiuką įdedi e-promus tuos visus, kur yra būtent ultravioletų ištrinami ir lemputė šviečia, ultravioletinė tikrai įdomi. Čia spėju, kad čia tokia pakankamai intensyvi skaitosi ir nelabai čia smagu žiūrėti su akim, nu tiksliau nelabai gerai, nes čia realiai su kempu, jeigu išsitrina, tai čia tie pat panašūs spinduliai. Žodžiu, bet įdomu buvo pažiūrėti į vidų. Tai va, turėsim su kuo ištrinti normaliai, be kempu. Tik su kempu greičiau užsitrina, nu bet nieko tokio. Tai vat, su Eriko pagalba aną dieną mes čia degimą tą susistatėm maždaug. Dabar žodžiu padariau originaliam kompe, kad visa lentelė būtų plus 10 laipsnių. Tai pagrindė toks sprendimas už tai, kad jeigu tarkim piggybackas nusprogsta arba kai užvedi ten sekundės dalį, tai piggybackas nieko nekoreguoja. Tai esmė, kad ant laisvų apsukų, kad būtų nulis. Tai žodžiu taip ir padarėm, prasmenu, kadangi ten plus 10 laipsnių, plus 10 tai laisvų, nu, kaip ir normaliai, originaliai buvo ir viskas normaliai, tai už tai plus 10 visą lentelę padarėm. Na ir tada žodžiu visa kita lentelė jau praktiškai vat tokiu laipsniu visa padaryta, šitas toks trikampis. Nes šitas trikampis vat toksai vat, tai praktiškai jis yra nenaudojamas už tai, kad ta prasme, kai šitoj vietoj gazas yra paspaustas, čia ties tokom apsukom tiek gazo paspausta, tai mašina lėtėja, nu gal čia šiek tiek ties čia. Esmė, kad jinai lėtėja, nu tai tada reiškia, ten to degimo nelabai yra prasmės, ką ten ankstint ar ten vėlint, nes žodžiu apkrovos jokios nėra varikliui ir žodžiu jo, tai krentant apkrovą irgi degimo, nu ta prasme, jokio ten ir ką daryti. Tai tiesiog mes padarėm ties to paskutiniu tašku, kur dar pasilaiko greitis mašinos. Tai padarėm, kad nedetonuotų, plus ten dar, tiksliau, atminusavom dar kelis laipsnius ir tada visą kitą reikalą, kur eina mažėjant apkrovai, kuri yra nenaudojama, tai padarėm lygiai taip pat. Nu ir žodžiu, va, čia tokia lentelė gavosi. Tai manau, viskas šiaip čia neblogai. Jinai tokia šiek tiek dar kreivoka, bet ją reiks išlyginti, tai dar šiandien atvarys Erikas ir mes ją išlyginsim, kad nebūtų tų kalniukų, ta prasme, nes čia matot, va, plus 8, paskui plus 2, plus 7, plus 1, 8, ir čia paskui jau taip pakankamai to lygiai viskas eina iki šičia, o kur yra plus 3, tai vėlgi šitą reiks gal, nežinau, į kurią pusę reiks padaryti, kad, nu, kuo būtų vienodžiau, kuo mažiau tų perėjimų, esmė, kad sutvarkyti, bet čia važiuoja neblogai dabar ir pilnu gazu jau buvo pravažiavęs kelis kartus, jau kaip ir neblogai. Ir dar paskui, kai tą jau sutvarkysim, tai su kuru. Tai kurą čia dar šiek tiek padariau, kad užvedant biškį riebiau būtų, nes kaip ir geriau biškį užsiveda taip. Ir visa kita lentelė minus 3 už tai, kad nu, kuro biškį šiek tiek per daug yra. Ir tada jau kaip ir plius minus galima bus važiuoti. Aišku, dėl to degimo tai dar varysiu pas tą žodžiu čipuotoją, programuotoją, kompų ten visokių reikalų darytoją. Pasikonsultuoti, ar čia toks mapas yra gerai, ar galim būtų patobulinti ar kažką, tai jeigu ką, tai duosim jam, kad jisai nustendo viską padaryti normaliai. Aš iš tikrųjų taip ir norėčiau, kad būtų rami galva, nes aš čia žodžiu savaitės senumo čipuotojas, tai žodžiu nelabai savim pasitikiu. Rets 001 rašo jau. Tai tu matai, dar biškį per anksti. Taigi pirmą kartą paskaičiavom, kiek čia jisai ima 100 km. Mišriai dabar čia gavosi, biškiai buvo ir užmiesčio, ir miesto. Tai 24,68 litro susipylė. O pravažiavom 200 km, tai reiškia, kad jisai valgo lygiai 10 litrų mišriai. Dar įdomu, kiek trasų jisai valgo. Jaučiu kokie 8, o mieste jaučiu kokie 15. Nu tai žodžiu. O ko gali tikėtis iš mišrūno? Kaip atrodo E30 iš dugno po 300 km maždaug po surinkimo. Tai žiūrim aplink variklį, atrodo sausa viskas. Gerai, man labai patinka. Vairo stiprintuvo siurblys, kuris kėlė įtarimą, kad leis, neleidžia. Tai labai gerai. Vairo kolonkė nesišikaliuoja, atrodo. Ir dar vienas dalykas, ką pastebėjau, tai šiek tiek visgi
sukant vairą, ta prasme, maždaug kas pusėje pasukimų jaučiasi miniatiūrinis toksai pasunkėjimas. Nu, problema yra tame, kad standžiai gavosi visa šita svirtis standi. Šiaip jau daugam ir taip čia buvo aišku, kad taip bus arba taip gali būt, bet žodžiu, man nedašuto normaliai. Tai jo, esmė tame, kad reikia kažkokią, tai vis tiek, kad būtų paslankumas. Žodžiu, ją reikės perdaryti, tiksliau gal kitą įdėti iš kažkokio tai modelio, aš kažkada taikiau, bet taip ir nepritaikiau, nes, nu, žodžiu, netiko ten tas būtent. Tai jo, reiks tiesiog pasidomėti tokio ilgio, ką galima pritaikyti. Pasimatuosim, manau, dabar kokio ilgio man reikia. Ir tai bus žymiai paprasčiau ieškoti. Toliau viskas čia sausa ir mūsų dėžė, aišku, nesausa, nes mes žinom, kad leidžia per tą viršutinį svirties nubėgių junginėjimo salnikėlį, tai žodžiu, čia feilas yra, kad nepakeičiau, bet ką darysi. Aišku, aš norėčiau dabar tą dėžę iš vis įdėti šešių bėgių ir pamiršti šitą reikalą, nieko čia nesignėsiu šitą dėžę, šiaip ir nesignėsiu nieko, aš nekeisiu tų salnikėlių. Dar vienas dalykas, tai va šitas gaidžiukas. Tai jisai buvo taip įdėtas, kai aš, žodžiu, pirkau mašiną, kad ir šiaip, kai ardžiau, tai, nu, tai toks atrodo, kad sutvirtint visą reikalą. Bet realybė tokia, kad jisai, žodžiu, daro negerus dalykus. Trankosi, žodžiu, gaunasi, kad tie priveržti varžtai į tą korpusą ir klaksi čia taip labai negražiai. Tas dalykas iš pačios dėžės, kadangi yra sena, jinai ta dėžė, nu, turi išdėlimą kažkokį laisvumą, tai jinai irgi klaksi ir netgi girdisi ant laisvų. Išminis sankabą ir dingsta, tai čia, nu, aišku, būna kaip pavyzdys ten kitų kokių dviejų masių smagračių, tai smagratyje problema būna, bet šiuo atveju čia yra dėžėjai problema, irgi panašus klaksėjimas toksai, kaip būna tų dizelių su išbelstais smagračiais. Na ir jo. Ir ką mes turim viršuje, čia mūsų tas short shifteris baisiausias gyvena, kaip ir neblogai. Šiaip galiu pasakyti, kad per trumpi bėgiai. Nėra labai komfortiška junginėti juos, tai norėtųsi, kad ilgesnė taiga būtų bėgio jungimo. Šiek tiek reiks kažką tuo klausimu daryti, bet iš tikrųjų tai turim tą šešių bėgių dėžę ten kartu su kulysa. Ir toj kulyso jau šiaip aš žiūrėjau, lyginau, kad jau originaliai yra trumpesnis, tas svirtis trumpesnė. Nu, ta prasme, kaip short shifteris originaliai, nu, toks žodžiu, smė, kad žymiai mažesnė jėga negu pas 30, pavyzdžiui. Tai spėju, kad dėsim ten tą visą reikalą ir bus labai fainai viskas junginėsis. O šitą pasidėsim į lentyną. Toliau, ką mes čia turim dar, išmetimas, kaip ir viskas tvarkuoja, nieks čia neleidžia. Ir ką reikės, sakiau, perdaryti, tai, nu, vieną vietą, tai šitą. Tai kažkada tai norėsiu padaryti, kad, ta prasme, būtų tvarkingas įėjimas toksai kaip strėlė, kad, nu, nes čia tokia iš tos baronkos padaryta, tai nėra labai fainas toksai dujų išėjimas, žodžiu. Kitas dalykas, tai ši čia va, kur tos dvi jungtys užspaudžiamos, tai reikės vieną ją pašalinti, nes dabar, kadangi vienas vamzdis taip, kitas taip, tai norint nuimti išmetimą aplamai šitoj mašinai, nu, tik tai aną galą galim nuimti, bet man šiuo atveju nepadeda tas dalykas. Esmė, kad jeigu šitą dalį norim nuimti, tai reikia atsukti bent jau vieną išmetimo kolektorių, o jį kiekvieną kartą sukiot, tai jokio komforto aš nematau. Aišku, nereikia čia dažnai sukiot, bet vis tiek, va, aš dėžę keisiu, paskui dar kažką tai gal reis. Šitą reikia išimti irgi, pavyzdžiui, paimčiau, išimčiau dabar, bet negaliu. Geriausia, aišku, kad nereikėtų išmetimo kolektorių tų įminėti, nes ten, nu, žodžiu, nenoriu aš jų įminėti, ten prisukimas sudėtingas biškį jų. Ir galima netyčia šitą pažeisti, manau, bintą jį pažeisi, tai paskui jis pradės drikst, sudriks ir, žodžiu, bus negražu, negerai. Tai visgi pavyko mums šitą išimti. Va tokiu va būdu. Bet, žodžiu, nežinau, manau, kad vis tiek čia gerai, bet kokiu atveju. Realiai šitas, tu prasme, originaliai, kai jis buvo įdėtas kitaip. Jis buvo, vat, principė taip pat. Ir šita dalis čia, tu prasme, čia net matosi vagumos likę. Čia dar vienas toks ratas dedasi aplinkui, kuris, nu, tu prasme, per gumą čia, vat, jie sujungti ir jisai toksai, nu, vigul biškį daro. Tai vienu žodžiu, principas yra tas, kad jisai sumažintų ten tas persiduodamas vibracijas, toksai kaip demferinis kyvas gaunas. Bet esmė, kad dabar išėjimus, tai turėtų galbūt sumažėti jau tie
bangaliavimai, garsai, ten tie dunksėjimai. Nu, aišku, jeigu ne, tai tada jau bus tik tai greičių dėžė. Arba sankabos bus diskas, spiruoklis ten įsimalė, bet šiaip žiūrėjau, viskas ten buvo gerai, tai realiai garantuotai, kad dėžė. Nebent jeigu išnyks, nu, tai tada reiškia netokia ir tragiška ta dėžė. Tai 40 dabar žymiai švelniau, kaip ir važiuoja. Tai rezgu tokią mintį dabar, kad gal visgi starletą reikia paskersti ir daryti tą turbo projektą, kol dar čia yra, taip sakant, orai normalūs. Tai gal dar spėsim ir padaryti šiais metais mes jį užčipuoti ir važiuoti. Nes kitu atveju tai jau čia turbūt nusikėlsi kitus metus, 40 irgi nepasibaigs čia visokos tos smulkmenos. Tai žodžiu, manau, kad būtų ką veikti ir nervas neimtų, tai reikia kipti į tą starletą normaliai. Varysim šiandien į fotosesiją, tai manau pats laikas nusivalyti pirmą kartą po surinkimų langus. Kas man gali paaiškinti, kaip po velnių tam daviklį vėl pateko antifrizo? Nes vėl, kaip matom, jisai dega biški, silpnai vos. Kaip? Darysim bandymėlį, žodžiu dabar taip, pilnai pašilęs variklis yra ir mišiniai, žodžiu reguliuojasi pagal lemtą zondą, mišiniai, nu grubiai 50% yra, jo, čia praktiškai 50% laikosi ir dabar ką mes padarysim, tai kaip matot pusė bakų, nu mažiau negu pusė, pirsim iki pilno bakų etanolio, tas E85. Tai žodžiu, jo yra oktaninis skaičius žymiai aukštesnis, nu jisai palaiko tiksliau oktaninį skaičių, nu jo, oktaninis skaičius žymiai didesnis. Ir tai žodžiu, mažina detonacinius galimybę, kai yra aukštas suspaudimo laipsnis arba kai turbina ir pučiam daug slėgių. Nu vien žodžiu, tai mes užpilsim dabar pilną baką ir pažiūrėsim, čia turėtų procentai pasikeisti už tai, kad etanolio, kad dirbtų taip pat variklis, etanolio reikia daugiau. Reiškia, mišinys, kad būtų ledas, reikia daugiau, tai čia turėtų būti nebe 50% tas žodžių vidurkis, o kažkiek tais. Tai užpilsim, praktiškai didžioji dalis bus etanolio, žiūrėsim kiek procentų ir paskui bandysim su kompu pakoreguoti mūsų keuliuką, kad būtų mišinys normalus. Nu, vien žodžiu, žiūrėsim kaip su etanoliu, nes yra toks įtarimas, kad ant 9.8 biškį čia yra per mažas oktaninis skaičius ir taip sakant galios visos neišspausim iš šito variklio su E98, tai reikia etanolio. Nu, ta prasme, tokia teorija. Tai pažiūrėsim dabar, kaip ar purkštuko užtenka, ar visko užtenka, ir jeigu užtenka, tada žiūrėsim, spręsim kažką tai, kaip čia daryti, nes nu, norisi, kad ir galios būtų ir būtų saugu važiuoti. Nu, važiūrim, kas bus dabar. Pilnas bakiuksas užkuriam ir turėtų labai smagiai kilti procentai arba sunkiai užsikurti, netgi galiu taip. Kol kas zondas nieko nekoreguoja. Ai, beje, dar iš reilo turi senas kuras susimaišyti, bakė viskas. Na ir kaip matom, dabar nukritom mažiausiai 50. Šiaip pasikeitė visai nedaug, sakyčiau. Bet matom, kad pasikeitė šiek tiek. Bet aišku, dar susimaišys kuras bakė, tai bus gal didesnis rezultatas. Šiaip jau bet kokiu atveju, kuo mažiau čia pasikeis, tuo geriau, nes tuo mažiau reikalų sukalibruotis, ką žodžiu. Beje, automatiškai etanolio ir valgo daugiau variklis, už tai, kad jo reikia daugiau, kad jisai, žodžiu, tvarkingai dirbtų. Bet jisai yra ir pigesnis už benziną. Dabar tai iš viso tas pats atrodo, kaip buvo. Nu, žodžiu, reiškia, galim pilt 100% etanolį, tai išvažinėsim baką, pilsim pilną etanolio. Ir tada žiūrėsim dar, kaip viskas rodo, o tada bandysim pakelti, tiksliau paankstinti degimą ir pažiūrėti, ar galim kažką ant galios išlošti. Nu, bet čia aišku, ant stendo reikia. Pagaliau pasiėmėm kilimėlius į 30. Nežinau, kodėl taip ilgai aš čia ieškuoju, nu, ta prasme, kol prisiruošiau. Bet čia vis tos kudurus smagiai savo žinėjau aš.
Reiks dar aišku prasisurbti, nes vis tiek biškį čia dabar visokio brūdo. Bet instaliuokime, pabandykime instaliuoti kirmėdį. Nu ką galiu pasakyti, zeba. Atrodo, kad viskas idealiai. Čia tokie kaip ir veliūriniai, bent jau primena, nežinau kaip čia vadinasi tas materialas. Nu tai va, bandysim susidėti gaugės. Šitą gavom paskutinėje voltmetro, kuri realiai, nu, žodžiu, kažką reikėjo įkišti tą skylę. O vandens temperatūrą kišti, kur taip yra spitometrė, nemačiau tikslo, vienu žodžiu. Bandykim surinkti, čia susimėsim galbūt ir šitą visą reikaliuką, atsivežiau, pasiėmė už garažų. Nu va, atrodo viską susidėliojom, susisukom gėdžius, čia laidai visi paruošti irgi. Tai galim kaip ir dėti, jungti viską, supranti, ir statyti šitą panelį į vietą, tada statyti kitą panelį į vietą. Tai kaip ir surinkom čia tą konsolę praktiškai pilnai. Čia maišiuką dar turėjau vieną originalų, taip sakant, dar gyvą. Tai užmėtėm irgi bendras vaizdas jau gyvesnis, aiškesnis. Čia kasečių tas buvo žodžių dėklas, tai nu aš realiai turiu jį, bet nežinau, šiaip noriu pasidaryti tai, kad būtų tiesiog nu tą tokią kaip daiktam įsidėti. Nes tos kasetės visiškai nepraktiška. Pelinį neturim, tik reikia išplaut. Čia dar biškį gal reikės paklyvoti paminkšnimą kokį, kad nedarytų tų girždėjimų. Magelį aišku įsidėti, bet su mageliu tai čia viską, kad pasibaigti dar laiko. Tai nebent dėl vaizdo gal reiks tiesiog įmest, kad pilnesnis vaizdas būtų. Dantelį reiks dar gauti čia tokios smulkmenos, aišku čia daug tokių dar smulkmenų, ten pakojom dar. Bet jau pagaliau kažką šitą jau nuveikiau, nes čia taip jau kurį laiką tik važinėjau ir žodžiu, jo. Nu panašu, kad šita greičių dėžė jau atsisako gyvent po biškį. Ne tai, kad sunkiai bėgė junginėjasi ir šiaip ten užė kaukė nei biškį po biškį ir supranti laisvumai. Bet dabar pirmą jungiant ir neveikia sinchronizatorius. Dabar suveikė, nu žodžiu, jeigu iškart bandai jungti. Tai būna va taip nefainai. Anksčiau tai to prasme, nu šiaip kas turi būti. Kol ten nesustoja tie velenai, nesutampa tie dantračiai, tai ten tas sinchronizatorius sulygina greidžius ir tik tada leidžia jungti. Taip sakant, visada, kai tiesiog būdavo jungi ir būdavo tas toksai, nu, neleidžia ir ta trakšt ir jis įjungia. Tai, va, žodžiu, nu, jau čia ir tai nestebuklas ten buvo tiesiog sinchronizatoriai ir viską. O dabar, va, tai šito ateinu, supranti, ir taip padarosi. Nu, vien žodžiu, aišku, taip nedarysiu kiekvieną kartą, tiesiog išminį sankavą, palaukiu ir tada įsijungia jau normaliai. Bet jo. Čia visada toksai pravažiuojamas yra mano keliukas, kuris žavi tuo, kad gali būt kažkas tai gero. Niekad aš čia nebuvau pasukęs. Na, bet pats keliukas žiūri nestebuklas. Nes mėtame, kad sakiau, su E30 reiks prasukti. Tai vat ir prasuku dabar, pirmą kartą čia važiuoju. Gaila, kad kelias nėra geras, tai labai mėgautis neišeis čia. Ir šiaip čia gal greičiausiai čia nieko gero nėra. Tiesiog 100 kartų pravažiavęs šitą keliuką ir specialiai laukiu tos vat akimirkos, kad galėčiau su E30 juo pravažiuoti. Nes čia toks vat įdomumas, kad iš abiejų pusių vanduo kaip ir. Tai vat atsikraustėm į naują vietą, viškį reikia, sakom, kelią pasidarkyti, nes čia man su 30 erikui su savo irgi dropintų klyjų ir panašiai jokio komforto važiuoti. Tai padarysim gerą darbą, kas nieks nesugeba padaryti, išlyginsim kaliuką su kastuvėlis. Aišku, nieks nei ačiū nepasakys, bet bent jau savo naudą pasidarysim, nu ir visiem kitiem. Ir aišku, tada vietų kieme nebus jau, nes geras kelias, bet žodžiu.